Sveiki, bičiuliai. Linkėjimai iš šią klubo. Senai buvau. Ypatingai dar su Jugo. Reikės plauti. Ir šiandien vizitas toks netipinis. Pakvietė mane kolega Giedrius, kuris turi savo boathouse'ą. Ir noriu aprodyti viską. Jis jau senai iš tiesų mane kvietė ir aš taip vis neprisiruošdavau atvažiuoti. Tai va dabar išplauksim į atviras Kauno marias. Ir sakė, kažką galėsim dar pasikepti. Tai lekiam apsižiūrėti. Nu va, tai šis gražuolis. Sveiki, gyvi. Sveiki. Aš užkūriau. Užkūrėt, mačiau. Neblogas fotikas. Malonu. Labą dieną, aš Aurimas. Aurimas. Aš tave tiek kartų batau visų, žinai, tai kartais galvoju, aš tave gyvai kažkur tai mačiau, žinai, tą kartą ar kažkur tai gyvai, žiūrėjau. Tai turbūt čia prie Lituanikos. Pilna kartų. Tai ką, bandom gal išplaukti, ne? Jo, pabandom. Tai dabar viskas atsišmantojama, ne? O realiai čia užsakėt gerą? Realiai, tai pasakai. Tobulas. Ir vėjo nėra, nieko. Super, šilta. Paskutiniai tokie šilti orai turbūt. Klausau, manite. Kaip 4,5 eina per vartus? Lengvai? Puikiai, šitiks psichologinis toks momentas, nes pradžiai. 2 metus vis kiekvienas išplaukimas būdavo stresas, nes galvojai, kad jau braukiai. Bet jūs įsileido 21-ais, ne, neklysto. Mes Balkanais keliavome ir kai tiko Facebook'e užmatė draugas, va, sako, žiūrėk, boathouse'ą leidžia į marias. Tai va, tada ir pamačiau. Po poros metų pastebėjom, kad kiek tu beplauk ir kaip beplauk, tai vis tiek pataikai. Pataikai, ne. Bet čia nais, man atrodo, 5,5. Ar kiek yra? Manau, kad šiši? Daugiau. Daugiau dar? 80 metrų. Kaip atrodo? Gal taip atrodo, jo, jo. Nes jeigu jo, jūsų 4 metriukai, 4,5, tai jo, čia drąsiai po 1,5 metro nuo šonų lieka. Nu, kiek jaunimo. Kiek arklių? 105? Sočiai? Realiai gali plaukti ir greičiau. Tas optimaliausias yra 10 km per valandą. Jo. Jeigu tu plauki greičiau, gaunas toks nestabilumas, gali plaukti greičiau. Ir kuro sąnaudas yra tokia progresija. Aš tikiu, tikiu. Ja, jeigu tu plauki ant kokio 8, tai kuro sąnaudas yra 8 litrai iš viso. Tas, nu, net pačias kaip tokiam tonažui. Jo, jo, jo. Tai labai ekonomiškai gali važiuoti, jeigu žinai neskubinėtų. No. Jo, aš tikiu. Tai čia nais gaunasi 2 ar 3 pantonai? 2 pantonai. Supratau. Ir apie 9 tonos, taip grubiai. O pontonai čia tie iš vidaus užputinti, ar kokie pas jūs? Ne, orniai. Orniai, ne? Supratau. Dangčiai tokie, kur galėtų susukti, pasižiūrėti, jie išprūkšti, tai netrolių yra, bet nerodytų ir nerasotų. Jo. Supratau. Tai gerai laiko, aš taip žiauriai. Jeigu va 9 tonos, 2 juostos pontonų. Jis pagal, žinai, taip svorį gali paskaičiuoti pagal formulę, kiek oro, kiek kilogramų. Jo. Pusė, ne, jis apie 18 tonų, kurie palaikytų vienas kestų. Tai jo. Jonas pusė svorio, labai optimaliai. Tai nice. Jis mane 3 pantonų juostos ir dar užputintos. Ir teoriškai turėtų būti keliamoji galia dar didesnė. Gali suskaičiuoti. Jo. Dalis įvykės. Jo. Aš pranau, galvoju, paklauksim iš kitą nais, pasidarysim, burgerį pasitaksim. Jo, prie smėliuko. No, tie aš netodamas. Kolotą turit? Nėra kolotą? Ai. Vaizdas labai gražu. Kažko nerodo. Ai, va. Šniokama, tai neblogai. Jo, čia mano trasa Lituanikos treniruočių.
irgi sekdavau gylį, nes ten prie pat priplaukus, tai visai seklu. O, nuo pusėj plemau gydės ant seklumose, toj, kur yra tokia lankėlė. Šitį toksai atrodė, kad ar yra, yra ir... Ir bum! Aš vantovo špico. Iš vakaro jis sakė, plaukia, sakau, va toj vietoj, kur plauksi, žiūrėk, toj vietoj atsargiai, sekat žiūrėjant, kad toj vietoj... Aš jau žinojau, kad ten atsargiai, bet suprai, kokį 7 metrų iki kranto, nu net gyvenimą. Jo, jo. Dar rodo ten kokius 4 metrus, nu, reikia apsisukinėti. Ir aš ant prie to špico, vat, kelis kartus su Lituaniko užstrigau, irgi atrodo... Kaip ten grimzlės? Mano koks 70, jeigu taip saugiai. Nu, ir aš kokie taip 30 metrų nuo kranto ir taip... Tai visose tuose iškišuliuose yra kaip lietuvių. Jo, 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 jo. Ir toksai atrodo, nu, savo plaukyt, dar tas gylis ten 2-3 metrai, bum, 70, 50, bum, sėdė. Kapitėlės nusileido ir strik, pikšt, iš viso. Jo, jo, jo. Jo. Ir dar yra kerkeriukas iš apačios, reiškia, iš vandenį, iš marių traukia vandenį. Aha. Ir tu gali dar nusiplauti. Ką nori. Nusiplauti, žodžiu. Ir tos visais lygis neblogas, visą savo tą terasybę nusiplauti, bankus nusiplauti, gal reikia ištraukti jį, kad matytųsi, dabar galvoju. Žinai, va, rudenio biškį vėsiau. Tai dar pasišildėm tų pačių dujų, iš tiesiog pačią. A, tai vienas bolinėlis, tai jisai ant dujų. Tai žinai, čia uždarai visas durys, šilmas jau. Šiu, aš tikiu. Ir duolatai Kendriau yra vienas, jis kilė. Man atrodo, kad dar aš duolačiau. Fainai, fainai. Net žinok daugiau. O čia visai nemažai mygtukų. Ne visi jie. Ne visi veikia. Svarbu gerai atrodyti. Jo, svarbu gerai atrodyti. Tai ne tiek daug ir reikia. Viso tokiais va. Ir didžėjus kaip pultą pasiimt, galėtum tų pačių mygtukų varyti. Jo. Čia gerai. Kamerytė. Čia galinė, ne? Jo, kad matytum, žinai, variklio padėtį. Jo. O priekyje side shiftas yra? Trasteris. Kas yra? Tipo padrulkė? Padrulkė. Nėra. Bet apsieina ta, ne? Jo, kažkaip išmokė, žinai, realiai tai porą metų užtruko. Tai... Aišku, turbūt, ką ar norėjus, kai turbūt pirmieji pasiplaukimai tokia bam bam būna vis tiek. Ne, bam bam nebuvo, bet buvo visi sustreso. Ne, žinai, tu tiesiog išvarai ir tau visas, kiekvienas situacijas stresas. Dabar tu jau, žinai, plus minus visų, žinai, ką išmokti. Ir baukiausiau tai... pažįsti. Ja. Žinai, ką išmoksti, pardagi išmoksti, kad nereikia čia gazuoti, taip, ne kateris. Būti reikia, čia viską reikia labai lietai daryti. Taip, taip. Nes plantas varkyti. Čia reikia relaksuoti. Tai vat kai tą supranti, pajunti, tada visai... Aišku, nebent vėjas tas šoninis, o tada turim reikalų daugiau. Čia ja. Vieną kartą plauksiu, tai kiek tiek šoninis vėjas pūdė, kad dabar dar tiek negalėjau. Su manim, ja. Padaidė vėl. Bet čia vienetinė situacija. Ja. Na, čia pala, vienas ar du miegamieji? Du miegamieji, jie būdo analogiško dydžio, vienas vienoje pusėje, kitas kitoj. Mintis buvo, kad būtinai lovą daryti tokiam aukštyje, kad kai tu miegi visą laiką, tu pasukęs galvą, matai horizontą. Na, taip. Nereikėtų pakelt galvos, kad tu visą laiką tarsi lauko, žinai, jo, jo. Sąlygom. Čia yra tas batarkių visas inverteris. Jo, ten yra akumai, ir čia dar tilpa pakankamai neblogai. Kiek akumų turit? Du fūrinius turim po 100, po 225. Aha. Amper valandžio, tai 4,50. Tikrai labai labai, nežinau, dar nėra buvę taip, kad pritrūktų, tai net nežinau, bet jeigu tu čia kokias 8 valandas su visom mano šviesom sujungęs, plus šaldytuvas, kamera, plus siurblys vandeniui, visiems visko užtenka. Užtenka, ne.
Tai čia dar tokie stalčiukai, žinai, gavosi būtiniai. Nu tai jo, nes vis tiek reikia tos vietos. Vietos viskas, tai čia, sakykime, visas ta būtis susideda, abiejose pusėse tokie patys. Ir dar prie viso šito, čia jau tas toksai, žinai, ale, jau susidėti vakarėlio savo ten, žinai, asortimentą. Svarbesniems dalykams. Ir viskas, ką čia kėdučių dar tokių turim patį samų, žinai, išsinešti abiejose pusėse. Nu jo, jo. Kad... Padarėm kambariuose įtempamas lubas, kad biškį tokio kažkokio švarnimumo, žinai, atsirastų. Ten irgi yra apšvietimai, tas yra ir viršutinis, ir skaitimo apšvietimas į apačią. Jo, jo. Langai irgi nustumiami, tai buvo, žinai, kad... Jeigu labai geras oras gali. Arba jeigu labai pykina, kad irgi. Gali irgi. Barbišyti. Šiaip nebuvo, ne, kažkaip nesijaučia. Matai, kadangi labai tu, tave supykina kada, ypač jachtai, kai tu nematai horizonto. Taip, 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 taip. Jeigu tu tiek turi vizualiai matyti, tai tave tas pykinimas. Nors čia buvo tikrai labai jautrių žmonių, sakė, jau mane to įpykins, bet nepapuolė, kad nepapuolė. Rezultatą parodytų. Jo, jo. Fainai, fainai. Matau tik tai biški pasivalyti reikės, paukščiukai biški savo padarė darbą. Skraido paukščiukai, draugai. Su gamta, žinai. Pala, šitai pusėje dušiukas, o anoje tualetas, ne? Tulikas lygiai toks pats ir dar anoje pusėje galim nueit, pasižiūrėsim, kaip atrodo visas būtinės ten tas lentynas pasidėjimo. Turinys su lietuvė, tai turi būti laivę alkoholio, būtinai stipraus. Kamerytė. Mini. Ledukų užšaldyta. Jo, jo. Ir alos kartu. Patogi čia taip po... Tai va, jisai niekur toks neuž... neužkliūnantis. Ir anoje pusėje. Čia jau tualetas. Beje, biškai, jeigu minties šuolis, tai lovos šitos irgi ištiesiamas yra. Ai, nu, kad miegot. Žmonės 2-2 ir tenais net ir keturiese turbūt gali sukristi. O čia tūlikė, va norėjau parodyti, kas dar yra papildoma. Tai tūlikė yra, žinai, visur dar atrasta vietos visai buičiai susidėti. Jo, jo. Nes kažkur viską reikėjo susidėti. Vis tiek susideda. Mėlės, tai jau visas gyvenimas čia. Supratau. Ir čia pačioj turim jau tą visą techninę spintą, tai ten visokie yra šildymo boileriai, visi šitie dalykai. Mhm. Tai pas jūs bendras šildymas, kaip čia gaunasi? Tai pas mūsų vandenį šildom tik tai va tokiam nedideliam, čia yra 5 ar 10 litrų, neatsimenu, yra tas, bet jį mes šildome jau krante būdami, jeigu norime, atsivedam laidą iš 220 šildom. Jo. Bet šiaip šią vasarą taip praėjo, kad net neprireikė, nes vanduo pakankamai šiltas ir šyla toj bučkoj ir toksai... Tai kondiškės neturit? Ne, neturim, nes mes taip nusprendėme. Kam kondiškė tai būtinai, o plaukiant šiaip nereikia. Nu jo, jo. Kaip plaukia, tai prasidarai langelį ir kondiškė yra. Su gamta mes. Nu ir čia va lygiai tas pats irgi vėlgi tas pačias pagrindinės tokios, ten šone dar yra visokios šluotos, visokie ten tie irgi yra vietos susidėti, Staliukas, daugiau mažiau viskas. Meškerytė. Jo, tai būtinas atributas. Nu. Nu ir tai va, turbūt, kad simetriškai viskas. Fainai, fainai. Po ant stogo kažkoks užlipimas yra? Ne. Nedarėt net, ne? Kopėčiam paprastai. Reikalinga, realiai stogas reikalingas tik tai, jeigu nori plikas degintis. Jo. Arba bombas daryti, žinai. Batarkiam. Tai pagrindinis. Arba jau paskui, jeigu jau ten, žinai, biškį čiučiut fantazuojant kažkokį, tai nežinau, džiakuzio klausimas buvom kažkada net irgi fantazavę. Džiakuzio ant stogo užkelsi, tai gali atpirti. Daug svorio. Žinai, džiakuzio. Tai pusė, bent jau 500 litrų bus vandens, tai pusė tonas ant stogo. Jo, pusė tonas. Tai ką, bandysit laivelį parduot? Galvojame, jeigu atsirastų išlaikas. Pasikeičia tą nuotaiką ir rūdėjų pavasarį. Kai ant saulutės pasėdi. Kai pasėdi, tada galvoja, kad gal tik keli kartai per sezoną užtenka. Jo. Nu, bet dabar vasaros vis ilgėja. Biški vėliau gal prasideda čiučiuotis. Nu, bet šią vasarą... Šitą tai tobuliausia, štiek aš... Šitą vasarą mano viso gyvenimo rekordas, aš birželio pirmą užsidėjau šortus ir nusėmiau jos, norėjau nusimti iš vis spalio pirmą, tai nusėmiau rugsėjo pabaigoj, tik tas 20 dieną. Ja.
nėra, plaukimas ramus. Be problemų. Geras dalykas tos padangos. Su mašinom. Jo, smagu. Malonu. Pabendraut. Ačiū už turą. Buvo smagu. Ačiū už tavo laiką. Aš ką. Tvarkelė, gerai, susirašysim tada. Gerai, tai pasižiūrėti. Gerai, viso. Geros dienos visiems. Čiau, čiau. Turas baigėsi ir baigėsi kuras jūgo. Mano plūdė nusprogus, tai nežinojau, kiek kūra yra, tai išsikviečiau boltą, grįžau namo su boltu, pasiėmiau kūro ir vėl su kitu boltu atvažiavau į vietą. 20 litrų užteks, nes visas bakas tik tais 32 litrai. Geras kvapas. Atitrauko, tai biški kūro didesnis padavimas į variklį, daugiau paima. Gerai. Tai jo kompanija sakė, pradėjo konstruoti didesnį bulkhausą, tai šitą jau nuoju parduoti. Tai kažkas sako, jeigu susidomės, gali ir tau parašyti, aš tada galit jūs man parašyti, kas susidomės, galėsiu jūs nukreipti tiesiai į komandą. Bet šiaip jo, fainas, tikrai tokia faina atmosfera viduj. Daug terasos, tai toksai pajūti ir lauką, vidų, daug stiklo, viskas su žalizėme, jeigu noriu sutraukti. Komfortiškai. Realiai mano gabaritai, plokščios platformos irgi labai panašus, tai tais mano sienelės yra iš šonų daugiau atitrauktas, tai viduje daugiau tiesiog kvadratų. Jie tuos kvadratus daugiau atidavė terasai, tai daugiau turi terasos. Turbūt tik tais va tas skiriasi, na, aišku, mano aukštesnis. Ir kiti bairiai, bet jo, sakė, šitas sezonas jau šitam buvo čia nais kaip ir paskutinis. Dabar jau kadangi didesnį darosi, tai su šito jau atsisveikina. Sako, žiūrėsim, gal susidomės kas nors nupirkti. Galim važiuoti. Reikia dabar šiandien pasibaigti padaryti, tai užsitvirtinti mums su Tomu logotipą ir gamybą. Kadangi kaip ir į tam blogį minėjau, kad lapkritį laukia manęs 7 miestai, kur sutiksiu su jumis per kelionį istorijų vakarus, tai nusprendėme padaryti to pačiu ir merčio, džemperius su mano logotipu. Dabar Tomas padarė vieną egzempliorių. Sako, atvažiuok, pasižiūrėsim, jeigu viskas gerai, tada pabaigėm visus kitus daryti. Tai šitie džemperiai bus tik tais per tą turą, online prekyboje nebus. Jeigu žmonėms patiks, viskas bus ok, tai gal kažkada ateityje ir online prekyboje padarysim. Nice. Visai gera ta auksinė. Nu, sveikas, kurėjas.
O, patranką atsinešiai patranką, savo. Jo. Nu ir kaip atrodo tau? Nu graži ta auksinė. Tik spalva sakai. Nu, tu, kai įmeti man nuotrauką, tai atrodo labiau geltona. Bet va dabar gyvai, kai žiūri, tai visai tokia. Visai nieko, ne? Visai nieko. Nu. Kaip tau dydis, tokį patį išlaikom ar mažinom? Aš tai siūlyčiau palikt tokį. Palikt 8 stemus, ne? Jo, matau, pats tas žinai bus. Nu. Čia ramiai. Spardysi? Žaist nori. Tai, žodžiu, viskas tinka, ne? Vieta, manau, kad jo. Vieta viskas tvarkoj. Vieta, okei. Okay. Tokia prie širdies aukščiau. Dar jeigu, žinai, ką, nu, galima kažką keit, bet kad čia, aš kiek, žinai, čiupinėjom, žiūrėjom tą patį. Nes darėme, žinai, pavyzdžiui, negadint bluzoną. Mm-hmm. O taip biškai pataisėm, nus, žinai, iš tokio mažiuko stebuklo kažko nepadarysi irgi. Nu jo, jo, jo. Čia apkerpam, kad būtų, nu... Pagrindas. Jo, nu, dedasi pagrindas, kad logotipas gražus būtų. Jo, jo. Nu, matai, per nuotraukas tas spalva visą laiką jinai kitokia. Jo, jo. O gyvai jinai visai kitaip. Ir aš tau tą špulę galiu atnešti. Matysi, špuliai visai irgi atrodo kitaip. Pridėjus prie... Jo, nes kai mes pridėjom, tai vėl biškį sunku lyginti. Nu, matai, jinai pašviesėjo palyginus. Mhm. Špuliai atrodo biškį tamsesnė. Čili. Ai. Jo, biškį tamsesnė gal spūlė. Tai ok. Galim kitus likusius 109 štampuot. Jo, tai aš šią savaitę gal spėsiu padaryti. Galėsiu penktadienį pirmąjį, kada tau patogiai užsuk pasimsi. Gerai. Nu viskas. Penktadienį bus Tomas pavyks visus 150 išsivinėti. Sako, įdomiausia yra tada... Kokie būna žmonių atsiliepimai, ar patinka, ar nešiojasi, ar kokybė gera. Nusakau, galėsiu publikos užklausti, kaip nešiojasi, tik tai sakau, toksai labai ekskluzyvinis dalykas, nes tik tais 150 vienetukų iš tų džemperių. Nu, 7 renginiai, 150 vienetų, tai nupirkau tiek, kad, nu, gal išsiparduosim. Nes jeigu pirkti daugiau, įsūdyti daugiau pinigų ir jeigu tu liks džemperių, vėl kur juos dėti ir panašiai, tai turėtų viskas šiaip gerai ir kokybė irgi faina. Tai tiek turbūt žinių ir turbūt jo, šį vlogą užbaigiu su tokia gaida. Ačiū, kad žiūrėt, tikiuosi pasiplaukimas taip pat patiko ir susitiksime kitam vloge. Gerų visiems darbų, geros savaitės. Iki.